Skaitmeniniai horizontai. Laida Skaitmeniniai horizontai remia Blue Bridge, debesų kompiuterijos ekspertai. Daugiau informacijos bluebridge.lt. Sveiki, žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš, laidos vedėjas Lukas Kraitis. Laidoje kalbame apie naujausias technologijas, mokslo pasiekimus ir skaitmeninį pasaulį. Šiandien man pasisekė, kadangi studijoje šalia manęs sėdi reta viešnia Lietuvoje. Ji yra atlikusi praktiką Google būstinėje Kalifornijoje, dirbo savaeigius automobilius kuriančioje savo įmonėje 5AI, o šiuo metu ji yra tyrimų inžinierė ir dirba garsiojoje, jeigu domitės dirbtiniu intelektu, Google priklausančioje įmonėje DeepMind, siekiančioje sukurti bendrąjį dirbtinį intelektą, tai yra žmogaus mąstymo lygį siekiantį dirbtinį intelektą. Būtinai pasikalbėsime apie šią įmonę ir apie šio žmogaus karjerą. Sveikinuosi su Rugile Pevcevičiūtė. Labas, Rugile. Labas, Lukai. Smagu, kad per šventes sugrįžai į Lietuvą ir pavyko tave pagauti. Iš tiesų, tau yra tik tai 23, aš išduodu, bet tiek tavo karjera yra jau pakankamai įspūdinga šitoje inžinierijos srityje. Įmonės, kuriuose esi dirbus ir kurioje dirbi, man atrodo, daugam pažįstamos tik tai iš antraščių, tai smagu apie jas pasikalbėti. Žinau, kad mokslus baigiai Edinburgė, ar ne? Kokius Taip. Mokslus baigiai? Studijavau kompiuterių mokslus Edinburgo universitete, baigiau bakalauro studijas. Ir pavyko apsilankyti ir atlikti praktiką Google Kalifornijoje, Google headquarteriuose, tai yra būstinėje. Kaip ten sekėsi? Taip, tai čia buvo po antrų studijų metų, vasarą turėjau tenais praktiką, dirbau prie sistemų, prie paieškos sistemos konkrečiai ir dirbau prie patikimumo, tai žodžiu, nes reikia, kad Google paieška, aišku, niekada nesutriktų veikimas tos sistemos, tai tam yra visa komanda skirta ir aš buvau toje komandoje. Tai dirbai ne tiesiogiai su paieškos algoritmu, bet su tuo, kad pati sistema jį nesugriūtų, nesulūštų, nes apkrovimai ten tikrai dideli, ar ne? Taip, taip, būtent. Aha, ir taip pat esi dirbusi, dar studijų metu dirbai Jungtinės karalystės savaeigės mašinas bandančioje sukurti įmonėje 5AI. Man atrodo, apie ją mažai, ką žinome. Kas tai per įmonė, gali papasakoti? Ir aš kaip suprantu, savaeigio automobilių jie dar nesukūrė, vis dar kuria. Dar kaip ir niekas jų nesukūrė, tokių kaip. Taip, dirbu tenais metus, tenais yra startupas, yra pakankai maža įmonė ir jie subūrė komandą iš tų geriausių Jungtinės karalystės universitetų ir, žodžiu, jie bando išspręsti visą problemą nuo pradžios iki galo. Jie ir automobilį nori pastatyti ir, žodžiu, ir jį apkarstyti tais visais sensoriais ir tada parašyti algoritmus ir valdymo ir panašiai. Tai labai, labai įdomi buvo tenais padirbėti su jais. Aš dirbau konkrečiai prie tų algoritmų, kurie planuoja trajektoriją ir kaip valdyti automobilį. Ar jie planuoja sukurti ir patį automobilį, ar jie paims jau egzistuojančią markę modelį ir uždės kažkokius prietaisus, kaip jie, koks jų planas? Jie paima Fordo automobilį ir jie tada jį truputį nurengia ir uždeda tų visokių sensorių ir kamerų ir panašiai. Ką tiksliau ten darėjai? Gali šiek tiek papasakok, nes tu esi tyrimų inžinierė. Man atrodo, aš pats nežinau, ar esu anksčiau stikęs tokį žmogų, ką daro tyrimų inžinieriai? Tai yra tokia pozicija per vidurį tarp inžinieriaus, kuris programuoja kažkokias sistemas, ir mokslininko, kuris daro grinai tą mokslą, daro eksperimentus visokius, čia grinai dirbtinio intelektos srityje. Tai tas tyrimų inžinierius turi suprasti ir ką mokslininkas daro ir galbūt jam padėti, bet taip pat turi suprasti, kaip ir programinį įrangą rašyti ir kaip visą tai vykdyti be klaidų ir kaip užtikrinti, kad viskas veikia ir, žodžiu, ir prisideda prie tų tyrimų, taip pat tai toks, ir taip pat kartais šnekas mokslininkais ir sako, čia labai gerai mintis, bet galbūt tai gali sunkiai veikti realiam pasaulyje, toks labai toks lankstus iš tiesų darbo. Tai tenka pačiai būti tarpininkė, ar net tarp mokslininkų ir inžinierių? Taip, nu, iš esmės aš esu inžinierė, kuri dirba su mokslininkais. Ar tenka darbe daug skaityti naujausių tyrimų mokslinių? Taip, tikrai tenka ir kaip mokslininkai kartais irgi kažką randa įdomus ir sako, imk paskaityk, galbūt mes norim to domėtis, tai tenka žinot, kas vyksta toj srityje nemažai. Ir ieškai praktiškų pritaikymo būdų tiems tyrimams, taip suprantu. Taip, na ir žinoma, taip pat padedu
kai yra kažkokia mintis, kažką išbandyti, kažkokį nori eksperimentą padaryti, tai padeda tada sugalvoti, kaip tą eksperimentą galim padaryti, kad, kad žodžiu, kad... Kaip įgyvendinti praktiškai. Taip. Aha, o įmonėje 5AI, ką tiksliau darai? Kadangi ten dirbai su robotika, robotikos srityje, taip? Na, iš esmės, tai savo eigis automobilis yra didelis robotas. Teisingai. tai jo, dirbau robotikos srityje, aš dirbau konkrečiai, kaip suplanuoti trajektoriją, mes, kaip yra keli lygiai, lygmenys to automobilio, tai yra kažkokia lygmo, kuris supranta, kas vyksta aplinkoje ir tada sukuria kažkokį reprezentaciją ir tada tą reprezentaciją atsunčia mums ir mes bandom sugalvoti, kaip geriausia yra dabar manevruoti, kad, žodžiu, atsidurti ten, kur mums reikia, kad pasiek kažkokį tikslą. Ir tai mes konkrečiai dirbom su reinforcement learning, tai yra toks algoritmų sritis, kur yra kažkoks agentas, yra, kuris interaktyviai yra aplinkoj kažkai ir ta aplinka jam sako, tu čia gerai padarai, tu čia blogai padarai ir tada tu bandai įvykdyti kažkokią veiksmų seką, kuri suduotų kuo geresnį atlygį iš aplinkos. Iš esmės, stengiasi apmokyti algoritmą, ar ne? Jį tobulini, kad jisai būtų kuo protingesnis. Taip, taip. Yra tikslas išmokti, kaip valdyti automobilį, o nesuprogramuoti kažkokias taisyklės, nesuprogramuoti, kad tam tikru atveju persirikio iki dešinį juostą, bet labiau, kad jis pats išmoktų intuityviai vairuoti ir žinoti, kaip elgtis eisme. Taip. Tuo iš esmės ir skiriasi dirbtinis intelektas nuo šiaip eilinių programavimo, kalbų ar programavimo. Tai kaip sekėsi įvykdyti šitą užduotį? Kol kas autonominio automobilio nei 5AI, nei kita įmonė nesukūrė. Kokie buvo didžiausi iššūkiai šitam automobilio kūrime? Taip, iš tiesų, tai dar toli tie visi mano nuomonė. Kaip manai, kiek dar metų reikės laukti savaigio, tikro automobilio savaigio? Tikrai nežinau, kad ir ką paskaičiau, tai būtų spekuliacija. Tai nenoriu spekuliuoti, bet sakykime, yra daug iššūkių, yra iššūkių tai, kad žinoma, tos sistemos turi būti labai saugios ir tie dirbtiniai intelekto algoritmai, kuriuos šiuo metu naudojam, kartais yra sunku paaiškinti, kokius jie sprendimus priima ir kodėl, ir dėl to nes pavyzdžiui, tu gali suprogramuoti automobilį, kuris 39% kartų gerai atliks manevrą, bet tą vieną ir tu turi žinot, kad tu turi žinot, kodėl tas 1% neįvyksta teisingai ir kaip to išvengti. Ir žodžiu, dabartiniai dirbtinio intelekto šitie algoritmai yra sunku su jais tai pasiekti. Taip pat yra labai daug neapibrieštumo aplinkoj. Labai sunku yra žinoti, ką kiti automobiliai nori daryti ir kas įvyks, ir kartais kas įvyks artimoje ateityje arba kas iš viso aplinkoje vyksta, yra sunku suprasti tokiam algoritmam, kas žmogui yra visiškai akivaizdu. Tai aš suprantu iš to kalbos, kad nesitikiu dar greitų metų pamatyti nei autonominių taksi automobilių, nei kitų automobilių gatvės, ar ne? Aš tikiuosi jūs pamatyti per savo gyvenimą. O, negi taip. bet priklauso irgi nuo aplinkos vairuoti Kalifornijoje per greitkelius yra daug lengviau negu vairuoti Londono gatvėmis. Tai irgi priklauso nuo to, apie ką mes kalbam konkrečiai, kokį regioną. Ir iš tikrųjų, čia nežinomųjų ir konteksto labai daug, kurį dirbtiniam intelektui labai sunku suprasti tiek, kaip jam, pavyzdžiui, kiek agresyvus turėtų būti automobilis, ar ne, jeigu jis yra autonomiškas, nes, taip. Na, jeigu reikėtų jam čia vairuoti Lietuvoje, jam iš tikrųjų kartais reikėtų imti ir paspausti gazą, kad įvažiuotų į reikiamą juostą ar dar kažką. Jeigu jis bus suprogramuotas, tai yra, išmoks būti labai saugus, jis tikriausiai niekada nepasuks į dešinio posūkio. Būtent. Tai čia yra taip vienas iš irgi didelių iššūkių. Kai kas sako, netgi, kad kai bus autonominiai automobiliai, labai pėstieji bus savanaudiški ir eis per kelią bet kur, nes jie bus suprogramuoti, tai yra, jie bus išmokę sustoti, pamatę pėstį, ar ne? Tai tų problemų tikriausiai beieškant galima rasti vis daugiau. Taip, žinoma. Nu, bet čia jau tokios socialinės problemos labiau, nežinau. Žinių radijo klausytėjim, trumpai priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbinu Rugilę Pevcevičiūtę. Jai vos 23, ji dirba tyrimų inžinierę DeepMind įmonėje priklausančioje Google, tai yra
DeepMind yra įmonė, kuri kuria, bando sukurti bendrąjį dirbtinį intelektą. Ir man atrodo, Rugilė, dabar apie ją ir pasikalbėkime. DeepMind įmonė, čia kaip Tesla, kaip Google, tiem, kas domisi dirbtiniu intelektu, tai yra tikrai daro įspūdį šitą įmonę. Ji pradžia buvo įkurta privačiai, bet ją nupirko Google, taip pat investavo į ją ir Elonas Muskas ankstyvoje stadijoje, nors jis ten, kiek žinau, aktyviai neprisideda. Kaip pati papuolė į tokią svarbią ir sudėtingą įmonę? Ar jie tave pamatė, ar pati aplikavai? Ne, tai aš aplikavau jų toje svetainėje, jie kaip tik ieškojo robotikos inžinieriaus. Ir aš pagalvojau, kad mano galbūt patirtis 5AI bus jiems įdomi. Ir kadangi dirbam su tais pačiais algoritmais, tai jo, tiesiog praėjau tą visą procesą interviu. Kaip pati apibūdintum, ką daro DeepMind įmonė, nes čia sunku irgi iki galo suprasti, nes jie daro labai daug, labai skirtingų krypčių tyrimų ir turi labai daug skirtingų siekių. Tai kaip pati apibūdintum, ką jie daro? Jo, teisingai sakai, tai pagrindinis tikslas įmonės yra sukurti tą bendrąjį dirbtinį intelektą. Tai yra toks intelektas, kuris sugebėtų efektyviai mokytis, iš esmės, kuris sugebėtų atlikti kognityvinės užduotis taip gerai kaip žmogus arba dar geriau. Tai čia yra bendras tikslas ir paskui tą, žinoma, tą bendrą intelektą galima naudoti, išspręsti daug problemų pasaulyje. Ir kaip mes tai atliekam, yra tiesiog daugybė skirtingų sričių specialistų, kadangi niekas nežino, kaip tiksliai tas bendrasis intelektas turi atrodyti. Yra ir neurologijos visokie tyrimai, kur jie bando išsiaiškinti, kas žmogaus smegenyse vyksta. Yra ir labai fundamentalių tyrimų, yra ir daug žinoma apie dirbtinį intelektą vyksta darbo, yra ir robotika. Tai yra toks labai didelis dalinimasis tarp skirtingų sričių ir tada tai įkvėpia tam tikrus algoritmus, kurie galbūt, tikėkime, veda prie to bendro intelekto. Mhm. Nes bendrasis intelektas tai iš tikrųjų yra iš esmės idėja, kaip daiktų internetas, kaip galbūt kvantiniai kompiuteriai, mes taip pat iki galo nežinom, ką galėtume nuveikti, jeigu visa tai veiktų pilnu pajėgumu. Tai ką aišku, pagrindinis iššūkis yra, kad bendrasis dirbtinis intelektas turėtų būti, ne vienos srities dirbtinis intelektas, kaip yra dabar, pavyzdžiui, autonominiam automobiliui skirtas dirbtinis intelektas arba telefono kamerai skirtas dirbtinis intelektas. Aš, jeigu neklystu, tai DeepMind yra įmonė, dėl kuriai reikia padėkoti už tai, kad jinai įveikė žmogų, kompiuteris, kai įveikė žmogų Go žaidime, ar ne? Jie buvo sukūrę ir čia prieš kelerius metus tai nuskambėjo labai garsiai, kadangi kompiuterinė programa įveikė žmogų Go žaidime, kuris, mums nėra galbūt žinomas, bet tai yra vienas sudėtingiausių žmogaus išrastų žaidimų. Taip, iš tiesų, tas žaidimas daug sudėtingesnis yra negu šachmatai iš tos pusės, kad reikalauja labai daug skaičiavimų, jeigu tu nori, nes yra tiesiog daug didesnė lenta. Mhm. Ir taip, ir tas, iš tiesų, to algoritmo vystymas yra labai labai, manau, gerai reprezentuoja tai, ką įmonė daro, nes jie iš pradžių sukūrė algoritmą, kuris įveikė Go, ir paskui jie dirbo sekant iteraciją, tai buvo algoritmas, kuris, tai pirma iteracija buvo algoritmas, kuris įveikė Go, bet jisai žiūrėjo į labai daug žmonių žaidimų ir bandė išmokti iš jų imituodamas. Tada antra iteracija buvo, kad jau be žmonių žinojimo jis tai padarė. Sekant iteracija buvo, kad bet kokį žaidimą gali veikti, ne tik tais Go. Tai žodžiu, yra dirbama vis labiau link bendresnio algoritmo, kuris galėtų įvykdyti daugiau bendrų užduočių. Mhm. Nes galima, iš tikrųjų, aš besidomėdamas, ką daro DeepMind įmonė, kurie tu dirbi, radau, kad jie ne tik Go žaidime įveikė žmogų, bet ir kitose kompiuteriniuose žaidimuose dabar žmogų įveikė. Taip pat vienas iš tikslų šitos įmonės yra suprasti organinės gyvybės pagrindus. Toksai paprastas, kuklus tikslas. O misija DeepMind įvardina išspręsti intelektą. Tarp kitų sričių jie bando rasti pažeidimus inkstuose, suprasti senovinius tekstus, sumažinti naudojamos elektros kiekį Jungtinėje karalystėje. Tai gausybė įvairių sričių. Prie ko pati tiksliai dirbi DeepMind įmonėje? Taip, tai aš dirbu prie taikomosios robotikos. Mes bandome paimti robotus ir norime, kad jie būtų kad jie lengvai galėtų išmokti naujus įgūdžius ir kad tada būtų galima nesunkiai tą robotą pritaikyti
naujom situacijom ir kad jisai galėtų lengvai įvykdyti kažkokias užduotis, kurias galbūt žmogus parodytų, kaip padaryti ir panašiai. Mhm. Nes dabartiniai robotai, jie veikia labai gerai, jeigu yra labai apibrėžta aplinka ir jeigu yra labai geras modelis aplinkos, bet mes norim tą išplėsti pritaikomumą. Mhm. Ir kokiais būdais jūs plečiate tą pritaikomumą? Ar tai yra, kad tuos tiesiog algoritmus dirbtinio intelektų reikia tobulinti, gerinti, peržiūrėti? Kaip tai atrodo tas darbas realybėje? Ar jūs dirbate su pačiais robotais, juos konstruojat? Tai mes robotus tą pačią geležį tai perkame. Ir tada yra tie algoritmai, kurie yra naudojami, pavyzdžiui, kaip minėjai tą Go laimėti arba žaisti kompiuterinius žaidimus, jie yra labai galingi, tačiau jie reikalauja labai daug domenų. O kadangi robotai veikia realiam pasaulyje, tų domenų turime daug ribotesnį kiekį, todėl kad robotai dyla, genda ir tu jų nenori per daug naudoti ir taip pat yra laiko, tu negali paralizuoti, tu negali kaip gali 100 žaidimų gau žaisti vienu metu, tu turi tik vieną robotą ir turi ribotą laiką su to robotu kažką daryti. Žodžiu, tai yra tai vienas iš didžiausių tokių iššūkių. Taip pat yra iššūkiai, kaip yra irgi tas, kad apibrieštumas nori kažkokią neapibrieštą aplinką, tai turi turėti kažkokį supratimą aplinkos ir ko žmogus iš to roboto nori. Mhm. Ir su šia problema, su robotų neapibrieštumo problema, kad jie dirba neapibrieštomis sąlygomis, kad jie galėtų dirbti neapibrieštomis sąlygomis, dirba gausybė, man atrodo, mokslininkų įmonių pasaulyje, bet DeepMind'ai tikriausiai yra vieni iš tų, aš spėjau, vieni iš tų, kurie dirba pačiame priekyje. Kaip jums toli pavyko pasistumėti? Kiek konteksto gali suprasti jūsų robotai? Ar kažko galima jau pasidžiaugti, ar čia viskas dar tik tai priekyje? Viskas iš tiesų dabar yra tokiam žaidybiniam lygmenį, sakyčiau, galima. Eksperimentuojat, ar ne? Taip, yra visus užduotis, kurias mes taip mokinam, tai yra tokie žaidimai, pavyzdžiui, kaip jį turi krepšelį ir įmesti kamuoliuką į krepšelį, kuris yra pririštas prie to krepšelio, ar ten kažką pataikyti ten į teisingą varžtą, į teisingą skylę, suprantame. Ir tokie dalykai. Tai kol kas mes tik bandom išmokinti kažkokių tokių įgūdžių. Dar realiai yra pakankamai toli nuo to, kad suprastų aplinką ir kas vyksta. Yra iš tiesų nedaug laboratorijų dirbančių prie būtent tokios krypties. Tai manau, kad dar laukia dideli, sakant, prasilaužimai. Mhm. Koks jausmas dirbti tokioje įmonėje kaip DeepMind, kur yra priešakyje dirbtinio intelekto kūrime? Koks jausmas? Ar jau tik, kad kažkur šalia gimsta bendrojo dirbtinio intelekto idėjas ir ar jautiesi, būdama tarp vienų didžiausių pasaulio protų? Taip, iš tiesų tai jaučiuos labai, kad man čia pasisekė, kad turiu tokią galimybę. Labai kasdien, ta prasme, labai visi žmonės yra tokie atviri. Tu gali, jeigu tave kažkas domina, tu gali nueiti, paprašyti jų pusvalandžio laiko, kad jie tau daugiau papasakotų, tu gali visada eiti į prezentacijas, visokias kalbas ir panašiai. Tai ir tikrai jaučiuos, kad labai daug kasdien išmokstu ir dėl to, kad tokia yra kultūra labai skatinanti tai, kad žmonės dalintų savo žiniomis. Mhm. Ar yra erdvės klysti, jeigu kažką padarai ne taip, ar gauni velnių, ar tai yra skatinama? Ne, iš tiesų yra visai skatinama. Aišku, visą laiką yra daug laimės, jeigu rezultatai yra pozityvus, to, ko tu tikėjus, bet svarbiausia yra kažką išmokti. Tai jeigu tavo eksperimentas nepavyko, bet tu kažką iš to išmokai, tai yra naudinga ir tai galima įsirašyti knygą ir toliau kažką žiūrėti. Mhm. Ar įsidarbinimo procesas tokioje įmonėje yra kažkoks ypatingas? Na, jinai yra pakankamai versi ir čia linkėjimai to pačiu Facebook'o grupiai AI Lithuania, dirbtinis intelektas Lietuva, kurie užduoda tau šį klausimą. Mhm. Jie klausia, įsidarbinant tokioje įmonėje, ką reikėtų žinoti, ar kažkas yra ypatingo įsidarbinimo procesas? Iš tiesų tai aplikuoti svetainiai ir tada įsidarbinimo procesas tikrai yra pakankamai, man asmeniškai sukėlė daug tokio streso, nes yra gal kokie 6 interviu, yra per telefoną interviu, tada nuvyksti tais į jų tą ofisą ir kalbės su žmonėm tiesiogiai. Ir reikia žinoti fundamentalius pakankamai dalykus apie matematiką, apie programavimą ir žinoma, reikia pasidomėti pačią įmonę ir pasidomėti tais dirbtinio intelekto klausimais, kad
kad žodžiu galėtum apie tai kalbėtis ir komunikuoti. Kokių asmeninių savybių reikia tokiam žmogui, ar tai yra ne taip svarbu? Ne, visai manau, kad jie žiūri į tą kultūrinį atitikmenį taip pat. Tai irgi tas smalsumas labai svarbu, žingeidumas, kad tu, kad kolaboravimas, kad tu norėtum bendradarbiauti su kitais. Na ir toks atvirumas, reikia turėti tokį atvirą požiūrį pakankamai, manau. Ar galėtum išduoti, kiek uždirba žmonės dirbdami tavo ar panašioje pozicijoje, kokia galėtų būti tokių mokslininkų, arba tiksliau pasakyti research engineer, tyrimo inžinierių atlyginimai? Tai aš taip nežinau konkrečiai, bet sakyčiau, pats atlyginimas yra tarp 60-80 tūkstančių svarų pradinimi lygimini. Tai čia būtų per metus. Ir dar ant viršaus duoda visokių bonusų ir Google akcijų ir panašiai. Turint omenyje, kad tau yra 20-os keli metai, tai tos akcijos tikriausiai verta pastaupyti dar ir neskubėti su jiem. Ir mes nusileidom tokį būtinį lygmenį, man atrodo, kad visiems yra vis tiek smalsu, kiek uždirbi ir panašiai, bet kalbant apie bendrąjį dirbtinį intelektą, kaip suprantu, na, neturi kažkokių didelių naujienų, ar ne, ar didelių pasidžiaugimų, kuo galėtum, na, pasakyti, kad štai mes jau artėjam, jau tas dirbtinis intelektas jau jis beveik žmogaus lygio. Aš kaip suprantu, žiūrėjau, kad tai yra, na, dar daug priekyje darbų. Lygiai taip pat kaip su autonominiais automobiliais. Kažko naujo, dėja, nėra apie ką pakalbėti, ar ne? Kas šiaip liūdna, autonominio automobiliai, apie juos mes kalbame jau 10 metų. Taip, ir vis laukam, atrodo, jau vis už kampo, bet niekaip nepasirodo. Taip, nu aš gal čia taip pesimistiškai labai nuskambėjau, aš esu visai optimistiškai, iš tiesų aš manau, kad galbūt tas bendrasis intelektas dar yra tolokai, bet mes vis tiek kelyje link to mes randam daug labai naudingų algoritmų, kurios taip pat galima naudoti tam, kad kažkokias problemas išspręsti. Tai aš manau, kad yra tikrai naujų tokių pasistumėjimų. Ar yra kažkokia problema, kuri tau pačiai atrodo įdomiausia išspręsti ar aktualiausia, kurią norėtum greičiau pamatyti, na, išsprendžiama? Aš iš tiesų manau, kad tokios konkrečios problemos, tai gal neturiu į kurią susiskaupus, aš manau, kad robotai yra labai universalūs ir jie galėtų labai daug kam padėti, bet pavyzdžiui, agrikultūra būtų viena iš tų sričių, kuri, manau, būtų labai pastiprinama. Koks galėtų būti pavyzdys, kaip negalėtų būti pakeičiama su geresniais dirbtinio intelekto arba bendro dirbtinio intelekto algoritmais? Tai jūs pirma gali, pavyzdžiui, važinėti palukus, gali ieškoti kur galėtų būti silpnesni tie vaisiai. Galima dar rinkimas visų būtų daug pigesnis ir, manau, efektyvesnis. Bet aš nežinau čia. Stengiasi atsargiai žiūrėti, ar ne, ar nepasakyti. Ne nežinau, kad taip pat DeepMind dirba dar labai įdomiausios rytyse sveikatos apsaugos dalykus, ar ne. Taip. Taip suprantu, tai yra tam tikra paslaptis, ar ne. Tai nėra dar vieša, ką jie ten daro, taip lengvai nesužinosi. Yra dalykų paviešinta. Aš tiesiogiai prie to nedirbu, tai aš tik daug nežinau, bet ta buvo proteinų struktūra, kad jie bando atspėti proteinų susilankstymo struktūrą ir panašiai yra daug. Kas yra beprotiškai sudėtingas mokslinis iššūkis šią akimirką. Taip, pasirodo taip. Aha. Gerai, ačiū Rugilė, ačiū tau, kad pasidalinai, kaip atrodo darbas DeepMind įmonėje. Laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbinau Rugilę Pevcevičiūtę. Ji yra tyrimų inžinierė įmonėje DeepMind, Google priklausančioje įmonėje, kuri siekia sukurti bendrąjį dirbtinį intelektą. Tai yra žmogaus mąstymo lygį siekiantį dirbtinį intelektą. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą ketvirtadienį. Ačiū tau už pokalbį, Rugilė, gerų darbų, sėkmės siekiant bendrojo dirbtinio intelekto, kai pasieksit, būtinai papasakok, sugrįžk, kaip jis sekėsi pasiekti. Būtinai. Ačiū Iki. Labai, Lukai. Iki. Skaitmeniniai horizontai. Laida Skaitmeniniai horizontai remia Blue Bridge, debesų kompiuterijos ekspertai. Daugiau informacijos bluebridge.lt.